Stop. Klausyk, žiūrėk, matyk, žinok. Atrodo, tai yra nesąmonė, ne? Bet. Ką aš dabar dariu visą laiką? Aš kabinau tavo dėmesį. Jeigu rimtai, visai ne apie tai. Kviečiu tave? Nekviečiu tave. Aš net nenoriu, kad tu atvažiuotum. Aš noriu, kad tu tiesiog gyventum savo gyvenimą. O jeigu rimtai, gruodžio 18-22 dienomis mes darome sekantį turą į Kiprą ir greičiausiai tu ten būsi. Prieš pat kalėdas pasiruoši, įdegsi, būsi labai gražus, fantastinis, būsi skaniai gerai pavalgęs, nes vis tiek reikia gerai pavalgyti prieš kalėdas, nes per kalėdas gausit antrą porciją. O jeigu rimtai, tai susimažinsim porcijas, nes reikės išsivalyti skrandžius ir pasiruošti kalėdoms. Tai tikiuosi, kad tu tam ir pasiruoši Kiprė. Kas mūsų laukia? Jūra, saulė, geras laikas, daug diskusijų, aptarimai. 2024 metai ateina. Vėl ant tavo nosies. Jau reikia daryti išvadas. Gal plano dar neturi? Nes mane nustebino, kad vyrai, kai kurie neturit planų 24 metam. Tad padarykit savo šitoj vietoj tokią analizę, pamastymą ir ką jūs darysit 2024 metais. Galbūt tavo planas yra visai neblogas, gal tokio dydžio, o gal tau reikėtų plano daug didesnio. Mano galva, kad tikras vyras su tokiu planu toli nenueis, dėl to reikalingas didelis planas. Tada daugiau galimybių, daugiau tikslų, daugiau pasieksi, daugiau nusivylimų, nes gali būti, kad didelis planas ne visada yra tobulas planas. O jeigu rimtai, tai iš tikrųjų, koks tavo planas 2024 metais, ar tikrai apie tai apgalvoji? Ir tam ir skirta šitą kelionę, diskusijai, nes visą laiką, kol mes keliausim po Kiprą, mes klausim vienas kito. Tik tai vieną klausim. Koks tavo planas? Antro klausim. Ar tikrai tai yra tavo planas? Trečias. Ar tikrai tu esi patenkintas šitų planų? Ir ketvirtas. O ką reikėtų pakeisti? Ir va čia jau siurprizas. Duosiu raudonę tabletę, kuri tau atidarys tavo smegenų dalis. Ir tu pamatysi visai kitokį. Tu pamatysi, kad šitas pasaulis yra visai kitoks. Pamatysi, kad aplinkui daug įdomių žmonių. Daug floros ir faunos. Ir tu esi vienas iš jų. O galgi ne. O gal visai viskas bus kitaip. Bet kad pas tavo pasaulius prasiplės, šitą aš tau garantuoju. Ir tavo planas kardinaliai pasikeis. Aš garantuoju, kad turėdamas savo tą 2024 metų planą, išmesim ir mes padarysime naują planą. Kodėl apie tai kalbu? Todėl, kad kai dirbi šitoj srity, tada ir supranti, kad žmonės nežino, kas yra planas. Kad žmonės neturi savo plano. O jeigu ir turi, tai ne planas jo, mamos, tėčio, brolis, sesers, žmonos, kažkieno, bet ne tavo planas. O klausimas tada iškilo, tai koksgi tavo planas? Tai visi atsakymai Kiprė. Gruodžio 18-22 dieną. Tik apie tavo planą ir nieko daugiau. Iki greitų, brau.